Gerbiami bičiuliai ir bičiulės, sveiki atvykę į mūsų virtualią generalinę asamblėją. Mums yra labai svarbu, kad jūs visi prisijungėt. Šiandien tikrai laukiam daugiau kaip 120 žmonių, kurie pareiškė norą dalyvauti. Nors kadangi asociacijos generalinė asamblėja nėra rinkiminė, daugiau norėtumėm pašnekėti apie problemas, bet daugiau numatyti perspektyvą. Ir labai svarbu, kad šiandien dalyvauja išties labai daug ne tik tai asociacijos narių, bet daug svarbių žmonių, kurie priima sprendimus. Tai tikiuosi, kad mūsų asamblėjos pradžioje kiekvienas mūsų svečių tars vieną kitą žodį ir ne vien tik tai formalų sveikinamą, bet gal paminėsit, kaip matot tą privatų ūkį ir su kokia perspektyva ir artimiausią dešimtmetį su mūsų privačių miškų savininkai žiūrit. Iš tikrųjų svarbu, kad ir Seimo aplinkos apsaugos ir kaimo reikalų komiteto pirmininkai, kuruojantis tiek kaimo plėtrą, tiek miškus, tiek aplinkos saugą, yra prisijungę, kad mūsų valstybinės miškų tarnybos ir tikiuosi valstybinės saugomų teritorijų tarnybos vadovai čia dalyvauja, nacionalinė mokėjimo agentūra, mūsų europarlamentarai. Juozas Olekas, nežinau, ar jau prisijungė, ar dar ne. Gerbiamas Juozai, matot, aš vieną ekraną turiu, tai labai gerai, nes europarlamentaras ir dar miško savininkas. Ir įsigilinęs į šituos dalykus ir rinkiminė kova jau prasidėjusi, tai dėkui, kad skiriat laiko, na ir daugelis kitų. Tai aš gal dabar jums leidus pereisiu prie mūsų ekrano, kad mes galėtume matyti visus. Ir jeigu nepyksit dėl hierarchijos, tai pirmiausia, ir nediskriminavimo, tai noriu pirmiausia mūsų mielą Aistę paprašyti tarti žodį. Nes Aistė, žinokit, aš jums viešai pasakysiu, tai kai jūs pradėjot kuruoti tos aplinkos saugos reikalus, kažkaip prasidėjo maloniau matyti ir žiūrėti ir stebėti aplinkos saugos komiteto posėdžius. Ne vien dėl išvaizdos, bet gal daugiau dėl dalykinės pusės. Tai tikrai dėkui, kad prisijungė, tikiuosi, kad galėsim dalyvauti ir daugiau. Tai prašau žodis jums ir tikiuosi, kad išklausysim visi atidžiai. O kitų kolegų prašau įsijungti mikrofonus ir po to jau, kai pradėsim, gal ir kameras, bet dabar dar pasilikit. Tai gerą dieną visiems. Algis visada moka padaryti labai gražią įžangą, tiek įpareigoja, kad paskui nieko blogo nebegali pasakyti ir susitikus, taip sakant, visada turi pasitempęs būti. Tai ačiū Jums, Algi, už bendrystę ir draugystę. Bet kalbant apie Jūsų asamblėją, šiandien turi tikrai gražią darbotvarkę, metinį renginį. Tikrai matau, kad dirbat ir labai vertinu jūsų didelį indėlį į miškus, į jų saugojimą ir į požiūrį ir į tai, kad dirbat su mumis kartu. Šiandien, man atrodo, vienas svarbiausių ir aktualiausių dalykų, ką mes visi kartu bandom sutverti, tai yra nacionalinis miškų susitarimas. Ir ačiū jums, kad jūs prisidedate, esate ten ir įdedat savo didelį intelektinį kapitalą į mūsų bendrą darbą. Vis dėlto net pusė Lietuvos miškų priklauso jums ir tai, dėl ko mes sutarsim, na, jūs turėsit pagal tą mūsų tvarką gyventi. Tai tikrai tiek, kiek esam kalbėję, stengiamės vykdyti įsipareigojimą, nepriiminėjom jokių skubių arba didelius pokyčius lemiančių sprendimų. Nes man atrodo, kad miškai yra labai staigių pokyčių nemėgstanti ūkis arba gamtos dalis. Ir čia reikalingi, na, dideli ir tvarūs susitarimai. Tai aš tikiu, kad bendrystėje, kolegiškai kalbant, pasitikint vieni kitais, mes galim tikrai susitarti ir turėti gražią miškų ateitį. Tai aš pasitikiu jumis.
Kviečiu pasitikėti mumis ir būti prie to bendro stalo ir ieškoti bendrų geriausių susitarimų, kad mums visiems paskui būtų gerai. Tai ačiū labai geros asamblėjos ir tikrai stengsiuosi sudalyvauti, nes Algis sakė, labai aktualu viską žinoti, kas čia bus aptarima. Mačiau, garbų žmonių ratas dalyvauja, tai bus tikrai įdomu paklausyti. Ačiū, Maiste, iš tiesų malonu, kai turim tokių politikų ir matyt, paprašyti aš norėčiau Viktorą Pranckietį tart žodį, nes vieną nuopelną su Viktoru apšnekėjom, kad pirmą kartą jo pastangom Miškininkų sąjungos tuometinis prezidentas Edmundas Bartkevičius mūsų generalinė asamblėja buvo pristatytas, jau nešnekant apie kitus dalykus. Tai gerbiamas Viktorai, ar jūs čia su mumis prisijungęs? Visiškai, atrodo, esu ir su kamera, ir su garsu, ar girdite mane? Taip. Girdite. Tai pirmiausia, ačiū, kad taip tokia šilta įžanga visada padarote ir tada, kaip Aistė ir sakė, kad blogai kalbėti nebeišeina, bet blogai turbūt kalbėti ir nėra turinio, ir nėra dėl ko kalbėti, kadangi šis susirinkimas, ta generalinė asamblėja, yra labai reprezentatyvus susirinkimas ir svarbi, todėl, kad tai yra svarbi organizacija. Pažiūrėkit, kiek vien politikų veidų yra, tai jau reiškia, kad jūs sugebat dalyvauti politikoje tiek, kad atstovaujate žmonių teisės, ginate konstitucinės vertybės ir todėl turbūt esate svarbus tame atstovavime. Tai turbūt reikėtų dar pasakyti, kad buvote ir vienintelė organizacija, kalbant apie įstatymų leidybą, sureagavusi į paskutinę pataisą žemės įstatymo, kur yra paimama žemė želdiniams ir jūsų buvo parašytas raštas, manau, kad jis turėtų įgyti ir dar platesnis vandenis apie tai, kad vis tik tai galėtų būti ir kitaip ir kas yra strateginiai klausimai valstybėje, turėtų būti sprendžiami strategiškai. Tai yra organizacija, kuri jungia žmonės savininkus. Aš taip pat esu, atsiprašau, nesu organizacijos narys, pasakysit, kaip įstosiu, bet taip pat esu ir miško savininkas, ir žemės savininkas, reiškia, tikčiau į kompaniją ir man visada įdomu dėl to, ką jūs sprendžiate. Dėl to atsiradau turbūt prieš kokią 10-12 metų pirmą kartą. Jūsų asamblėje visada išklausydavau, visada girdėdavau vieną problemą, tai yra nuo 15 metų turbūt įvesti tie 5%. Ir manau, kad tie, kas programiškai yra įsipareigoję, kad tas mokestis turėtų nebeegzistuoti, tai turėtų į tai atkreipti dėmesį eilinį kartą ir galvoju, kad asamblėja atkreips dėmesį į tai. Ir dar tokia pabrėžtina savybė, tai pasakyčiau, kad jūsų organizacija yra atstovaujama visur ir daug. Ir turbūt reikia čia pasakyti dėl to, kad turi labai išmanų į lyderį, kurio visur yra pilna ir visi jį pažįsta. Tai ačiū Jums už tą darbą. Jeigu kas norite paploti, paplokite mintise, bet manau, kad daktaras Algis Gaižutis yra vertas tos lyderystės, kurią ir reprezentuoja. Mes sutinkame su daug tokiu bendru tikslu, kad racionaliai naudoti mišką, tai yra žemė apaugusia arba apauginta medžiais. Taip, bet yra žemė. Dėl to tas mūsų sąlytis visada kaimo reikalų arba žemės ūkio reikalų arba žemės reikalų, reikalai tie mūsų siejasi tarpusavėje labai artimi. Ir aš netgi į savo prioritetus esu įsirašęs miškų klausimus, kaip po savo svarbius ir komitete sprendžiančios klausimus. Taip pat aš visada norėčiau prisidėti ir būti naudingas tuose klausimuose. Tai dalyvaujate politikoje, o ta politikai tai ateina ir nueina. Pabūna dvi kadencijas, gal kiti daugiau pabūna, va, Eugenijus, matau, tai daug kadencijų pabuvę su tarpais, bet kokiu atveju politikai jie būdavo visada. Ir nežinau, mes kada kalbame apie sengirės, tai tos sengirės turbūt yra pergyvenusios eilę, didžiulę eilę kartų tų politikų ir jos vis tiek turėjo išgyventi, nežiūrinti politikų pastangas. Paskutinė politinė mada turbūt dabar labiausiai pažadino visuomenę. Ta mada turbūt reikėtų vadinti ją žaliaja banga. Ir ta žalioji banga dabar buvo pabangavimų žalių, bet dabar dveji metai po to, kaip išrinktas naujas europarlamentas, tai tiesiog pasidarė toks ir labai matomas, ryškus tikslas ir ta žaluma, aš tai labai norėčiau, kad ji būtų labai racionaliuose rėmuose ir kad mes nepamestume rūpintis miškais tik tiek, kad jie didėtų arba kažkas tai jiem būtų
padaroma taip, kaip mes galvojame, kad miškui yra gerai. Miškui yra gerai ne visada taip, kaip žmogus galvoja, kad jam yra gerai. Mes galėtume, jeigu galėtume būti medžiu, tai turbūt gal galvotume dažnai kitaip. Kaip pavyzdžiui, kiek reikia žvėrių miške. Dabar yra daug turbūt plotų miškų, kur žvėrių perteklius yra net keletą arba net gal keliasdešimt kartų didesnis, negu miškas gali išmaitinti. Ir žinot, labai gaila žiūrėti į medelius, kurie kasmet yra nuėsti, bet iš kitos pusės, jeigu to žvėries paklaustume, jie yra suvaryti į getus, jie yra laikomi badu, nes tas miško plotas negali jų išlaikyti. Jie eina, žinoma, ir į laukus, kada laukuose yra ką ėsti, o kai nėra, tai ką jie daro, nežinau, jie tada tiesiog praradinėja savo. Tai tų turbūt tikslų reikėtų matyti ir iš miško pozicijų. Pavyzdžiui, užpelkinimas skirta nemažai pinigų ir per Žemės ūkio ministeriją 16 milijonų. Kaip tai atsilieps miškui? Visiškai neseniai lankiausi čia praeito šeštadienį mūsų arti esančiame miške. Ten yra grioviai iškasti, aš nežinau, turbūt prieš kokį 60 metų. Jeigu juos užtvenkti, kas taps iš tos girios, kuri yra aplink Tado Ivanausko sodybą? Manau, kad tie medžiai turėtų vėl numirkti ir numirti. Tai negalima vienareikšmiškai vertinti arba nevertinti tų ekosistemų, kurios yra susidariusios per tą laiką, kurį mes bandom įvardinti kaip kažkokį tai negėri. Tai turbūt, kad turėtume žiūrėti visada kitų tikslų. Arba paskelbimas, kad nenašiose žemėse puoselėsime miškus. Kodėl medžiui mes norime duoti tą žemę, kurioje jis turėtų badauti? Taip, medis išgyvens, suleis šaknis giliau. Bet ar iš tikrųjų tai yra jam gerai, gal mums irgi reikėtų galvoti apie tai, kad ąžuolo į smėlyną nereikėtų sodinti, kaip čia prieš keletą metų vežėme į Afganistaną ąžuolus. Turbūt jie ten ir sudžiuvo. Toliau požiūris į kirtimus. Vėlgi yra sukelta tokia banga, kad atrodo, kad kirtimai tai yra kažkoks tai vos nenusikaltimas. Ir man neseniai teko dalyvauti taip pat miškininkų konferencijoje, kur daug dalyvavo mokslininkų, tai kada klausaisi racionalius pasakymus, kiek kas turi būti, ir aš džiaugiuosi. Aš šiandien čia galiu laisviau dalyvauti tokioje diskusijoje dėl to, kad aš klausiausi mokslininkų, tų, kurie išmano apie tą sritį kalbų ir pasisakymų ir nuomonės. Ir todėl galvoju, kad mūsų turbūt ir jūsų šiandieninė, mūsų turbūt šiandieninė diskusija, ji yra verta diskutuoti apie tai, kad ir žalumas tas būtų turbūt blaivus ir kad mes galėtume visi galvoti, kad mes rūpinamės miškais, saugome tuos miškus, bet tik tai kam saugome. Aš sakyčiau, kad mes turėtume miškus saugoti pirmiausia žmonėms, o ne nuo žmonių. Ir tada mes turbūt galėtume rasti tą bendrystę ir su medžiais, ir su žmonėm, ir visi drauge. Tai ačiū Jums uždėmesi, į detalės nesileidau, manau, kad jas atskleis kiti kalbėtojai. Dėkoju Jums ir linkiu turiningo laiko šią dieną. Ačiū, profesoriau, ir Jūsų pavedimą tikrai įgyvendinsim, kad ne vienas Eugenijus čia prisijungęs būtų politikas miško savininkas. Gerbiamas Eugenijau, gal luktertumėt, jeigu ir galima būtų pasisakyti, nes mūsų laikas toks koncentruotas, o viceministras Danas matyt pasisakys ir pranešimą turės. Aš labai norėčiau paprašyti Juozo Oleko, mūsų europarlamentaro ir irgi aktyvaus miško savininko, trumpą žodį tart ir Juozai, linkim Jums dabar tokios sėkmės rinkiminiai kampanijai. Socialdemokratai švesdami 125 metų jubiliejų, mačiau aktyviai sodino socialdemokratų miškus, nu tai vadinasi ir partija jau tampa miško savininku, ne vien tik tai pavieniai asmenys ir įmonės. Labai įdomu, tikiuosi, kad įstosit į asociaciją visą partiją. Gerbiamas Juozai, gal įsijungtumėt mikrofoną, nesigirdė. Tai gerbiamas Eugenijau, gal trumpą žodį galėtumėt, čia Juozas jungiasi. Gerai, ačiū visiškai trumpai, tai tikrai sveikinu su generalinė asamblėja, sveikinu padarius daug darbų ir tikiuosi dar daugiau darbų, kad bus padaryta, nes tų darbų laukia ne tik tie 5% minimi salamasino vadinkime, tačiau ir rezerviniai valstybiniai miškai, kurių likimas dar iki galo nėra išspręstas, vis tik tai yra apie 200 tūkstančių hektarų miškų, kur berods šiek tiek atitolės, bet norima vien valstybei atiduoti, privatų savininkai yra šiek tiek nuvertinti.
matau dvi problemas. Iš vienos pusės džiaugdamasis, kad valstybėje Lietuvoje privačių ir valstybinių miškų santykis yra, tai vis tik tais požiūris, dažnu atveju, valdžios požiūris į privačią nuosavybę yra prastesnis negu požiūris į valstybę, valdomus miškus arba valstybės nuosavybę. Mes matome holdingus, valstybinius holdingus atsirandančius monopolius energetikoje, transporte, tai nesinorėtų, kad ir aplinkoje atsirastų tie dalykai. Ir antras dalykas, kuris jau buvo paminėtas, atrodo, pamiršo kai kurie žmonės tokią sąvoką kaip subalansuota plėtra. Ir tada gamtosauga iškeliama aukščiau visko, kaip kartais kai kurie galbūt miško niokotojai, miško naudojimai, ekonominį naudojimą, komercinį naudojimą iškelia aukščiau kito. Tai linkiu, kad mūsų organizacija, drįstu sakyti mūsų, nes jis taip pat šitos asociacijos narys būtų tas, kuris visada ieškotų balanso. Galvodami apie savininkus, turime galvoti ir apie socialinę, ir apie ekonominę, ir apie ekologinę gamtosauginę miško naudą. Manau, čia sėdinti žmonės kiekvienas taip ir supranta mišką, tai noriu, kad tas mūsų bendras supratimas taptų visos visuomenės supratimu, kad vienas krūmas netaptų priežastimi piketams, kertamas krūmas netaptų priežastimi piketams ar išsigalvojimams, kad štai miškas yra nesaugomas. Duok Dieve kiekvienoj šaly šitaip saugoti miškus, kaip jie yra prižiūrimi Lietuvoje, ir čia reiktų padėkoti ir privačių miškų savininkams, ir valstybiniams miškų prižiūrėtojams. Tai dar kartą sveikinu visus. Sėkmės. Jo, ačiū, Eugenijau, ir kadangi Juozas sakė prisijungs, mes turim Vygaudą Ušacką, tikrą miško savininką, labai aktyvų ir labai energingai Bajoriškių kaime ten tvarkinti, jeigu aš teisingai pasakiau, Vygaudai, ten tą vietą ir mišką, ir savo pasodintą. Tai gal galėtumėt kokį trumpą sveikinimo žodį mum, kaip bendruomeniai pasakyti? Sveiki, Algi, aš kaip tik pat pajungiau Juozą Oleką pirmiausia. Noriu visus pasveikinti, bet, nu, sakė, jis jau pasijungė, liktis, nežinau. Tai aš tik labai trumpai džiugu matyti daug tikrų miškininkų ir politikų, kurie atsidavė miškui. Mano vienintelis palinkėjimas, ypač politikams, su visi pagarba ir meilė, aš pats diplomatijoje politikoje buvau beveik 30 metų ir dabar iš kitos pusės žiūriu į valstybės vaidmenį, į reguliacinės aplinkos buvimą ar kartais ir perteklinių reikalavimų taikymą. Be abejonės miškas, gamta yra tie tokie jautrus dalykai, kur reikia surasti labai teisingą balansą. Ir svarbiausia, kad miško savininkų ir verslo santykiai su reguliacinės aplinkos atstovais vyktų tikrai bendradarbiavimo dvasia ir būtų surasti racionalūs, teisingi sprendimai įgalinantis Lietuvos verslui sėkmingai veikti, tuo pačiu aišku tausojant mišką. Tad ačiū labai Jums, kad esate su mumis, ačiū, kad Algis davė man pasakyti. Žinau, kad Juozas Olekas jau laukia skambučio ar prisijungimo. Dėkui. Tai ačiū Vygaudai ir Juozai, jeigu Jūs su mumis, tai tarkit svarų žodį. Ačiū gerbimas Algė, gerbimas. Pagaliau. Gerai, prašom. Kolega Viktorą ne tik būti su mumis čia, bet sumokėti nario mokestį, kaip suvalkėtis būti asociacijos nariu, nes iš nario mokesčio asociacija laikosi. Tai kviečiu dalyvauti aktyviau, kaip miško žmogų. Na, o jeigu rimtai, tai keletą dalykų. Iš tikrųjų, Europos Sąjungoje, Europos parlamente mes paruošėm Europos miškų strategiją. Labai rimtai žiūrime į miškų ateitį. Ir čia buvo paminėta gerbimo Viktorio, kad dar tokia žalioji banga, bet toje strategijoje yra pakankamai racionali banga, kuri miškus mato ir kaip bioįvairovės, kaip socialinės, kultūrinės tokios vertės vietą, bet taip pat ir kaip ekonominės veiklos vietą. Tai nereikėtų visada taip labai stumtent Europos Sąjungos, nes kartais tie reikalavimai išauga čia Lietuvoje. Komisija man tik atsakė dabar, kad pavyzdžiui, bitininkų žolės mulčiavimas tinkama veikla, kuri gali būti kompensuojama
finansuojama iš Europos Sąjungos. Deja, Lietuvos žemės ūkio ministerija imasi kitų sprendimų. Tai aš noriu tokių labiau subalansuotų sprendimų, ne, ir europinių, ir Lietuvos, kad, kaip Eugenijus minėjo, kad mes vienodai vertintume ir valstybinius miškus, ir privačius, ir galbūt keldami tam tikrus reikalavimus surastume paramą, kad galima būtų vykdyti ir tokią prevencinę veiklą, įgyvendinti, atkuriant pražeistus miškus ir panašiai. Tai aš linkiu visiems bendrystės ir bendrom pastangom puoselinti Lietuvos miškus, jų bio įvairovę ir taip pat ekonominę veiklą. Sėkmės visiems. Ir paskutinis remarkas, dar kartą pasakysiu, kad Afganistane niekas ąžuolų nesodino. Buvo sodinami Afganistano medeliai, kurie žaliavo bent jau po keletą metų, kaip aš ten lankiau Lietuvos karius. Bet sėkmės visiems. Jo, ačiū gerbiamas Juozai, sėkmės jums jau vykstančiuose rinkimuose ir labai dėkui, kad jūs visada atliepėt į tos europinius procesus. Nes turiu pasakyti, kad tikrai Juozo biuras ir Bronio Ropės biuras visada atliepia į tos procesus, visada informuoja, kas vyksta ir taipogi įsiklauso į mūsų nuomonę. Ne visada aišku atsižvelgia, bet kad yra tas kanalas, su kuriuo galima bendrauti. Ir rimti politikai, kurie atstovauja mus visus Europos Sąjungoje, tas mums labai rimtai nepaprastai svarbu. Tai žiūriu, mes dabar labai sėkmingai tik 5 minutėm pagal darbotvarkę vėluojam, o dar yra daug bičiulių prisijungusių mūsų kolegų iš asociacijų, bendrovių, sąjungų. Tai sakykit, ar dabar norėtume dar kas nors tart žodį? Ar numatysit paskui vėliau, tai jeigu kas nors norėtume, tai kelkit ranką arba iš karto įsijunkit ir sakykit. Tai Raimundas, prašom gerbiamasis. Labadiena Algi, labadiena visi. Tiesą sakant, mes panašų renginį savo asociacijos planuojame truputėlį vėliau, daugiau negu už mėnesio laiko, stengiamės įeiti į vasarą, kad dalyviam būtų smagiau susirinkti ir turbūt jau dievui leidus nebe nuotoliniu būdu. Tai aš kaip visada suvažiavimus mūsų asociacijos pradedu nuo statistikos ir paporinu, kaip atrodė praėjęs periodas, įdedu kažkokius tai skaičius. Tai nei daug, nei mažai 20 metais medienos pramonės sektorius priartėjo beveik prie 5 milijardų apyvartos. Tai visai nesenai, prieš 11-12 metų, mes sunkiai įsivaizdavom, kad galim panašius skaičius pasiekti skaičiuojant litais. O dabar tokius skaičius jau esame pasiekę skaičiuojant eurais. Bet šitoj vietoj matyt reiktų pasitaisyti ir pasakyti, kad tai nėra medienos pramonės nuopelnas. Tai yra visos miškų industrijos, viso miškų sektoriaus nuopelnas. Nes be jūsų, be miškininkų, be miško savininkų šita istorija iš vis nebūtų įvykusi. Tai tiesiog noriu pasidžiaugti, kad mes kartu, kad mes esame, kad mes būsime ir dirbsime kartu. Galbūt šitoj vietoj reiktų pasakyti, kad mes ir numirsim kartu. Bet aš esu daugiau negu įsitikinęs Algi ir praktika parodė, kad užtenka net mums dviem suremti pečius, mes tikrai nenumirsim. Tai sėkmės, geros asamblėjos, geriausi linkėjimai. Ačiū. Na, aš kiek suprantu, visada skrajončios frazės yra naudojamas, bet dar išklausykim Vidmanto Verbylos. Tikrai džiugu, kad įsijungiam į miškininkų sąjungos veiklą aktyviai ir glaudžiai bendradarbiavom. Tai prašom, Vidmantai. Na, aš labai trumpai, labai smagu, kad čia toks renginys 24-oji generalinė asamblėja privačių miškininkų. Na, Lietuvos miškininkų sąjunga sveikina privačius miškininkus, o aš kaip želdintojas tai norėčiau palinkėti, kad privatus miškininkai atkurtų miškus neprasčiau nei valstybiniai miškininkai. Na ir linkim jums sėkmės prižiūrint mūsų šalies žalį turtą. Miškus. Ačiū. Ačiū, Vidmantai, bet jūs jau neužmirškit, kad atstovaujate ir valstybinius, ir privačius, nes mes dabar aktyviai dalyvaujame miško savininkai ir sąjungos veiklo ir netgi sodinam kartu miškus, jeigu pastebėjote ir šitą pavasarį ir planuojam tą daryti ateityje.
Vėlyvas pavasaris tikrai leidžia dar vis užsimti miškasodžiu ir aš manyčiau, tas daro daugiau. Tai aš dabar norėčiau pasiklausti ir Žemės ūkio rūmų, ir mūsų urėdijos, ir nacionalinės mokėjimo agentūros. Gal jeigu nekėlėt rankos, tai aš prašyčiau paskui pasisakyti, nes tikrai turėsim valandą pokalbio su ministru.